Porą žodžių apie moteris. Moteris nori būti aukos. Matot, mes daužom jom širdis dėl sportinio malonumo. Sakai, jis išėjo. Matai, Bobai, sakiau, kad grįš. Jos tvirtina trokštančios tikros meilės, bet tai tik varnelės prie sąrašo punktų. Ar tobulas, ar patrauklus, gal daktaras. Tie, kurie atitinkat visus kriterijus, nesidžiaugit. Jos miega nesujumis. Su atidžiai apskaičiuotų savanaudiškų pasirinkimų. Pinigai svarbiau už būdą. Išvaizda už sielą. Įmantrumas už principus. Joks gestas, kad ir koks tikras ir romantiškas būtų, neatstos įspūdingo kvalifikacijų sąrašo. Niekada nesužinosiu. Tu štai, mėlyjeji, tokia ta bjauri tiesa. Mergina, kuriai patinka du vaikinai, pasirinks tą, kurio gyvenimo prašymas geresnis.